Sveiki, bičiuliai, su jumis dar viena autoplius.lt paruošta naudoto automobilio apžvalga ir aš, Gintenis. O pagrindinis šiandienos herojus – Toyota RAV4. Tai ne tik patikimas ir komfortiškas automobilis, ką jums tuoj papasakosiu, bet tai taip pat ir modelis, kuris rekordiškai ilgai išsilaikė naujų Lietuvoje parduodamų automobilių dešimtuko pirmoje vietoje. Na, o šiandien apžvelgiamas RAV4 yra pagamintas visai nesenai 2022 metais. Po kapotu hibridinis 2,5 litro darbinio tūrio variklis, generuojantis 218 arklio galių. Pavarų dėžė, žinoma, yra automatinė, varantis ratai visi, o į aplinką išmetamas savo dalygus vos 132 gramam vienam kilometrui. Tai penktoji RAV4 karta. Pirmoji pasirodė dar 1994 metais ir, na, atsimenant, kaip jie atrodė, tai buvo maždaug kaip bjaurusis ančiukas prieš šitą gulbę. Visų kartų tikrai nevardinsiu, tik pasakysiu, kad štai ši penktoji startavo dar 2018 metais ir, na, tokia yra pardavinėjama iki šiol naujų automobilių pardavimo vietose. Skirtinga galia turinčių variklių šiame modelyje yra 8. 4 benzininiai, 4 hibridiniai, kurie irgi yra varomi benzinu, ir nei vieno dizelinio. Pats silpniausias, kokį galite rasti, 2 litrų darbinio tūrio benzinas su 149 arklio galiom, pats galingiausias hibridas, šį kartą plug-in hibridas, kuris gali turėti net 306 arklio galias. Iki tol, kol išsikraus baterija, žinoma. Na, autoplius.lt portale šiuo metu pasirinkimas yra pakankamai didelis. Įdomiausia dalis yra ta, kad hibridų kiekis bene dvigubai didesnis negu benzinų. Tik mano patarimas, prieš renkantis hibridą ar benziną, gerai pagalvokit, kur važinėjat, nes ko gero hibridas aktualiausias tiem, kas gyvena mieste. Lyginant su praeita karta, kėbulas pasikeitė iš esmės. Ir jeigu praeita ketvirtoji karta jau atrodė neblogai, tai bent jau man ši atrodo išties puikiai. Turim siaurus žibintus, kaip dabar madinga, su dienos ledais. Mažiruko žibintai štai čia, dėl Adventure komplektacijos jie atrodo truputėlį kitaip nei kai kuriuose kitose RAV4. Ir, kas įdomu, šitos milžiniškos grotos man labai primena Dartą Veiderį. Ypač su juoda kėbulos spalva. Automobilio ilgis – beveik 4 metrai 62 cm, tai vizualiai jis tikrai atrodo didesnis, o turint omeny, kad kai kurie hatchbackai būna 4,5 metro, tai, na, nėra jis toks ir didelis. Aukštis nuo žemės 19 cm, gan vidutiniškai kaip SUV tipo automobiliui. Iš detalių turim kėbulos spalvos stogo bagažinės laikiklius, švelniai tonuotus langus, truputį chromo, arko apsaugas ir vėlgi dėl Adventure komplektacijos dar papildomai turim ir slengstį apačioj, kuris, na, tikrai padės įlipti, jeigu esat labai žemas. O štai šie įlinkimai esantis ant stogo, na, nėra šiaip savo įlinkimai, kaip sako gamintojai, jie padeda automobilio aerodinamikai. Na, o gale turime labai iš tikrųjų didelį spoilerį su integruotu stop žibintu, taip pat kaip ir priekyje siaurus žibintus. Tada turim ženkliuką, kuris turi truputėlį melsvumo viduje, o mėlynas spalva išduoda būtent, kad tai yra hibridas. Ir turim du tikrus duslintuvus, bet ant jų uždėti aplinkui du netikri duslintuvai. Ir paaiškinkit jūs man. Interjeras, kas liečia spalvas, tai labai įprastas, tamsia pačia šviesus viršus. Kas liečia apdailas, tai pagrinde turim sidabrinės spalvos apdailų štai čia, aplink ortakius ant centrinės konsolės, turim netgi ant durų. Kas truputėlį pagyvina vaizdą, tai visur turim tokį lyg oranžinio siūlo apsiuvimą. Tai vaizdas toks, sakykim, prabangos nesuteikia, bet iš esmės viduje tikrai jauku. Patikrinkim medžiagas. Pakankamai minkšta, tai jeigu mėgstat pasidėti alkūnę čia, ko gero bus patogu vairuoti. Apačioj irgi minkšta, tiesa truputį kiečiau. Oi, čia labai minkšta plasmasė. Ir čia minkšta plasmasė. Oho, šaunuolis ravas, net nesitikėjau. Aišku, keliaujant apačioj plasmasės jau kietus. Nu, aišku, čia ko gero minkščiausia vieta, nes čia tikrai visi visada dės alkūnės. Gaila, porankis į priekį nepasistumė. Dabar pažiūrėkim, kiek surinkimas geras. Oho, mėgsta truputėlį pajudėti plasmasės. Kalbant apie sėdynės, tai visų pirma, man jos iš tikrųjų gražios. Štai čia vidury turim tokią šiokią, tokią kitokią lygį ir apdailą, ar kaip čia pavadinti,
Čia turim labai gražią oranžinę vietą, šitas siūlas man patinka, bet apart to, kad jos gražios, jos dar ir patogios, turi šiek tiek minkštumo, bet nėra per minkštos, kas, na, padaro blogį nugarai, šiek tiek įrėmina į šonus, šildomos abi, bet gaila elektra valdoma tik tai maniškė, keleivis jau turi dirbti rankelę. Ir aišku, pirkdami paprastesnės komplektacijos RAV4 tokių serijinių tikrai negausit, bet iš asmeninės patirties tikrai sakau, kad ir paprastos medžiaginės sėdynės yra pakankamai patogios. Multimedija 8 colių strižai, nes tai dydžioje tikrai pakanka, nepaisant to, kad jį montuota truputėlį išsikišus virš centrinės konsolės, vaizdui netrukdo, nes langas prasideda virš multimedijos, visos reikalingos iš esmės funkcijos čia yra, pagrindiniai nustatymai, navigacija, telefono, bluetooth sąsaja, išdėstymas logiškas ir labai greit perprantamas, čia dedu didelį pliusą, kas manęs nesužavėjo, tai vizualizacijos ir veikimo greitis. 22 metų automobilyje greitis jau yra kiek geresnis, bet 18-19 metų multimedijos iš tikrųjų yra lėtokos. O kas liečia Apple CarPlay ir Android Auto sistemas, tai jos šiame modelyje atsirado tik tai 2019 metais, kurį mėnesį nežinau, tai pasitikrinkit pirkdami, bet aišku, tos sistemos veikia su laidu. Dabar pažiūrėkim į galinio vaizdo kamerą. Tai kaip matot, čia yra keletas linijų, kurios lyg ir padeda brėžti vienokį ar kitokį vaizdą. Sukiojant vairą, jos nesisukioja, bet mes galim turėti didesnį arba mažesnį išlenkimo kampą. O pačios kameros kokybė tai tikrai nėra pati aukščiausia. Klimato kontrolė dviejų zonų ir tokia yra didžioji daly tokios kartos RAV4. Valdymas dar nėra perkeltas į ekraną, vis dar viskas valdoma fiziniais mygtukais, tai štai čia per vidurį ir šitais dviem ratukais. O informaciją mato šitam elegantiškam minimalistiniam ekrane. Bet maloniausia klimato kontrolės vieta yra čia. Šitos gumelės yra tokios malonės lietimui ir atvirai pasakius, visai gerai atrodo. Vairuotojo ekranas, turėčiau turbūt sakyti, pusiau skaitmeninis, nes per vidurį yra milžiniškas borto kompiuteris, spalvotas, kuriame galite matyti visą važiavimo ir saugumo sistemų informaciją, galite pasirinkti matyti kažką, tai galbūt iš multimedijos, ką groja ir taip toliau pagal save. Dešinėje pusėje yra temperatūra ir kuro likutis, na, o kairiai pusėje tas, ką turėčiau turbūt vadinti apsukom. Vairas ta vieta, kuri man patinka, jis nėra per storas, tikrai malonus lietimui, apsiūtas oda malonė, multifunkcinis valdymas labai paprastas, štai čia autopilotas ir saugumo sistema, štai čia borto kompiuteris, apatinio juostelė yra skirta multimedijai. Plius vairas ir kilnojas, ir nusileidžia, pasistumia, pasitraukia, tai ko gero patogia pozicija yra kiekvienas. Vienintelis ir pagrindinis užknisantis dalykas yra tai, kad, na, ne tai, kad vairas šildomas yra gerai, bet šildo nuo čia iki čia. Viršus ir apačia yra nešildomi. Tai ačiū Toyota, kad šildai mano rankas, bet neaiškink, kur aš turiu jas laikyti. Nu, o dabar dėtuvės. Tai duryse turim po labai trumpą dėtuvę, bet, na, pločio gal ir užtektų įsidėti kokiam litriniam vandens buteliui. Štai čia kairiai pusėje turim dėtuvę, kuri įsikiša pusę mano telefono ir kur vos truputį paspaudus akceleratorių tas telefonas iš karto išslystų. Čia turim žymiai geresnę vietą pasidėti savo telefonui, nes čia yra bevėlio pakrovimo vieta. Čia turim, kiek čia tų USB, vieną USB, vieną 12 voltų jungti. Turim du podelių laikiklius, iš kurių vienas truputį mažesnis, vienas didesnis. Peleninė nešiojama. Porankis štai tokio gylio. Viduje dar yra toks stalčiukas, kuris taip kvailai įsideda ir labai lengvai iškrenta. Dar dvi USB jungtis. Tada turim vieną dėtuvėlę štai čia viršuje, kur ko gero irgi nemažai daiktų įslystų, jeigu stipriau akceleruotume. Na, o dėtuvė esanti štai čia manęs iš vis nesužavėjo, nes jis tokia sąlyginai labai maža. Na, o su vietos kiekiu gale, kaip ką tik sakiau savo operatoriui, situacija yra ledas. Pasižiūrėkit, mano ūgis 1,84 m, kiek lieka į sėdynės priekį, pilnai ištiesus nugarą, 4 pirštai lieka iki lubų. Jeigu turėtume stoglangį, na, tai ko gero liktų porą pirštų. Toliau, turim labai mažytį transmisijos tuneliuką, kuris leidžia lengvai migruoti iš vienos pusės į kitą ir atvirai pasakys, galbūt net ir 3, jeigu nebūtume per daug dideli, čia būtų galima visai patogiai važiuoti. Toliau, turim kišenėlį už keleivio sėdynės, bet už vairuotojo jos neturim, vėl nežino kodėl. Turim dvi USB-C jungtis apačioje, kada abu keleiviai galėtų krauti savo telefonus. Jeigu norit maksimalaus komforto, maždaug 3 cm galit atlenkti savo galinę sėdynę atgal. Turim porankį su dviem podelių laikikliais, kur ilis jūsų alkūnę dedant ranką.
Gaila, kad čia neturim jokios skylutės, kurios padėtų mums persivežti slides ar kažkokį kitą ilgą daiktą. Na, bet džiugu tai, kad langas atsidaro iki pat apačios ir galim maloniai atsigaivinti. Lėčiausiai pasaulyje atsidarančios bagažinės talpa 580 litrų. Ir lyginant su konkurentais, na, jis yra maždaug per vidurį. Mazda CX-5 beveik 500 litrų, Tiguan šiek tiek daugiau negu 600 litrų. Bet pati bagažinė labai praktiška. Visų pirma, turim štai tokį tinklą, kuris padės prispausti vieną ar kitą krovinį. Aš jį pabandysiu labai lengvai ir be jokių pastangų nusekti ir padėti į šoną. Toliau, turim dvigubą dugną. Tą dugną galima apversti ir čia yra neperšlampanti pusė, jeigu turit šunį, labai patogu nuvalyti. Atkreipkit dėmesį, kad štai šioje vietoje būtent ilsisi bagažinės uždangalas, jam yra atskira vieta įdėti. Labai labai geras dalykas. Toliau turim bosavyką liaudiškai tariant vienoje pusėje, kitoje pusėje 12 voltų jungti, kišenėlę, porą dėtuvėlio apačioje, tvirtinimų sunkiam kroviniui. Šitoje Adventure komplektacijoje dar turim ir tokį dalyką, kur na, jūsų šuo arba kažkoks kitas augintinis bus atskirtas nuo salono. Na, gaila tik tai, kad neturim kabliukų pirkinių krepšeliam, nes tai yra pakankamai pravartus dalykas. Bet šiaip, tai bagažinė praktiška ir man labai labai patinka. O atlenkus sėdynės, dugnas pasidaro visiškai lygus ir jeigu neturim kažkokių tai rėmų, galim tikrai čia snausti ar įsikišti kažkokį tai dviratį. Įdomus faktas. Pravo ketvirto bagažinė yra mažesnė negu Tiguano, bet jeigu abiem atlenkiam galinės sėdynės, Ravo bagažinė tampa didesnė. Na, o dabar pora problemų. Paskutinės RAV 4 kartos modelių savininkai yra susidūrę su ypač lėtai reaguojančia pavarų dėže. Dažniausiai problema būna elektroninėme valdymo modulyje. Tokiu atveju dažniausiai tenka važiuoti į artimiausią Toyota atstovybę, kad jį perprogramuotų. Taip pat pasitaiko problemų su kuro rodmenų davikliu. Išvažiavusi kelią gal pradėsiu nuo to, kad šitam automobiliui traukos tikrai netrūksta. 2,5 litro darbinio tūrio hibridinis variklis su 218 arklio galių iš tikrųjų traukia ir traukia gerai ir ko gero tiek mieste persirikiot, tiek užmiesti lenkt bus tikrai nesudėtinga ir paprasta. Tai čia vienas geras dalykas. Kas liečia automobilio valdymą, tai standumo važiuokliai šiek tiek trūksta, nes posūkiuose kėbulas didesniu greičiu važiuojant taip truputėlį lyg suvirsta, indikuodamas apie būsimą atsikabinimą nuo kelio, tai to tokio užtikrintumo 100% vairuotojui visgi neduoda. Įjungus sport važiavimo režimą, tai truputėlį pasunkėja vairas, sujautrėja akceleratorius, bet automobilis magiškai sportiškas tikrai netampa. Kas liečia komfortą, tai situacija gerokai geresnė, nes automobilis ko gero skirtas ne lėkti, o plaukti gatvėm, mieste su kelio nelygumais, gulinčiais policininkais, su kažkokiom tai dobėm, susitvarko iš tikrųjų labai gerai, tai per visus šulinius galėtume tiesiog skristi negalvodami, kad juos reikia važiuoti, užmiesti situaciją dar geresnė pasidaro. Ir apskritai šitos važiuoklės ir tokių sėdynių kombinacija man labai patinka ir pats asmeniškai su tokiu RAV 4 esu per vieną dieną nuvažiavęs daugiau negu 600 km ir vakare nei buvau pavargęs, nei nugaras skaudėjo, situacija buvo labai labai gera. Pereidamas prie greičių dėžių, paminėsiu, kad jos gali būti trijų tipų, tai CVT vienos pavaros, tokia kokia turim šiandien, dedama į hibridus, 6 pavarų mechaninė arba 8 pavarų automatinė. Tai kas liečia 6 pavarų mechaninė, viskas kaip ir aišku, 3 pedalai, viena svirtis ir važiuoja. Kas liečia CVT automatinė, tai yra tokia, kokia turim šiandien, jinai labai maloni, bent jau man, jinai turi vieną pavarą, vadinasi, greit reaguoja, jokių tampimosi, jokių pavarų permetimų, vienintelis erzinantis dalykas, paklausykit. Stipriai akceleruojant, girdimas toks geras užimas. O tuo tarpu 8 pavarų automatinė dėžė, kuri dedama yra į benzinus paprastuosius, tai yra siaubinga, ji veikia labai prastai. Pavaros jungiamos ilgai ir akivaizdžiai juntamai ir toks jausmas, kad ta automatinė pavarų dėžė atrodo tik tai čia, o viduj kažkur toj pavarų dėžė yra mažas peliukas, kuris turi greitai permest kitą pavarą, kad jūs nepastebėtumėt. Tikrai prastoka pavarų dėžė ir nelabai buvau ją patenkintas, bet grįžtant prie CVT, tai viskas labai puiku.
Na, o vienas labiausiai stebinančių ir džiuginančių šito automobilio dalykų tai yra sąnaudos. Aš vėlgi priminsiu, kad važiuojam su 2,5 litro varikliu, kuris turi 218 arklio galių, o kėbulas tuščias sveria daugiau negu 1,600 kg. Paskutinės 2 dienas važiavau pakankamai agresyviai ir mano sąnaudos sviravo nuo 6,1 iki dabar 6,4 litro 100 km Vilniaus mieste, važiuojant pakankamai agresyviai. Tai mažų sąnaudų manijakai, rinkitės tik tai hibridinius automobilius, nes bus visiškai jais patenkinti. Kas liečia garso izoliaciją? Na, tai truputėlį girdisi padangos, padidinus greitį dėl milžiniškų langų tikrai girdėsis ir švilpimas, bet bendra situacija, sakyčiau, ne tragiška, o tokia toyotiška, kaip įprasta Toyotui didesniai. Kas liečia matomumą, tai viskas šiaip labai gerai priekyje, veidrodžiai dideli, šitas veidrodėlis pakankamai aukštai, kaip minėjau anksčiau, multimedija irgi neišsikišusi, tai priekyje vaizdas labai geras, statramščiai, kaip matot, pakankamai ploni ir priekyje labai viskas gerai, galinis langas didelis, matau viską, tik, kaip jau įprasta mūsų apžvalgose, ką aš sakau, galinis statramstis irgi yra storokas ir ten nėra jokio langelio, pro kurį būtų galima matyti, tai išvažiuojant į intensyvų eismą, vėlgi kartais gali kilt menkutė problemėlė. Bet bendrai paėmus situacija 8 iš 10. Na ir pabaigai, kaip visada, svarbiausias klausimas, ar verta pirkti paskutinės kartos Toyota RAV4. Tai mano galva jis yra maloniai važiuojantis, praktiškas ir ypatingai ekonomiškas šeimai skirtas SUV, tai jeigu jums patinka, važiuokit ir pirkit. Tik tai ką jau paminėjau truputėlį anksčiau, gerai pagalvokit, ar verta pirkti brangesnį ir hibridinį modelį. Kur važiuojat? Mieste ar užmiestyje? Kada tas modelis atsipirks ir taip toliau. Viskas pagrįsta skaičiais. O aš, bičiuliai, atsisveikinu, kaip visada dėkoju, kad žiūrėt. Konkurentus matot ekrane ir pasimatom už savaitės.